Čia dienos naujienos, laba diena. Rytoj sausio 13-ąją minėsime 21-asias tragiškų sausio įvykių metinės ir laisvės gynėjų dieną. Jau šiandien prasidėjo renginiai šiam įvykiui atminti. Seimo kovo 11-osios salėje įvyko 1990-1991 metų Lietuvos valstybės gynėjų konferencija Atmintis gyva. Jos metu kovotojai už Lietuvos laisvę, nepriklausomybės akto signatarai prisiminė sausio 13-osios įvykius laisvės kovas. Praėjo 21 metai nuo tų tragiškų kartu ir pergalingų dienų ir kaip matėte, šiame minėjime dalyvauja ne tik to kariai savanoriai, signatarai, Seimo nariai, bet ir labai didelis būrys jaunimo. Ir vis dėlto pasižiūrėkite jų veidus ir tai nepaprastai jauni žmonės ir kurie galbūt tik tai tuo laiku gimė arba buvo visai labai maži. Ir štai tokie paminėjimai ir kartu autentiški. Tų dienų, tos agresijos, sovietų agresijos dienų liudininkai kaip tik ir pasakoja apie tai, kas ta vyko tą dieną. Net ir turiu pripažinti, kad ir kai kurie tų dienų liudininkai ir tie, kurie aktyviai dalyvavo, sako, kai kurios faktus mes irgi pirmą kartą išgirstame. Na, o vakare prie televizijos bokšto bei nacionalinio radio ir televizijos pastato, kur žuvo ir buvo sužeisti Lietuvos laisvę gynę žmonės, bus uždegami atminimo laužai. Nepriklausomybės aikštėje vyks tradicinė ceremonija ir sąjūdžio valanda žuvusiųjų garbei skambės peršautas laisvės varpas. Televizijos bokšto salėje bus atliekamos sausio 13-osios meninės variacijos Noktis. Nuo šiol gyventojams bus daug paprasčiau pasikeisti vardą ar pavardę. Teisingumo ministerija supaprastino ir pagreitino pavardžių keitimo procedūrą. Nuo šiol piliečiai norintys pasikeisti, susigražinti turėtą pavardę, turėti bendrą su sutuoktiniu pavardę, prie savo pavardės prijungti sutuoktinio pavardę ir panašiai, turės kreiptis tik į civilinės metrikacijos skyrius. Iki šių pokyčių asmenims tekdavo kreiptis ir į Teisingumo ministeriją, o tai lėmė ilgesnį tokių prašymų nagrinėjimą. Per metus Teisingumo ministerija sulaukdavo per 1500 žmonių prašymų, norinčių pakeisti vardą ar pavardę. Snoro bankroto administratorius bei indėlių ir investicijų draudimas pranešė, jog jau susisiekė su daugiau nei 95% banko indėlininkų. Šiuo metu atgauti savo pinigus siekia 450 tūkstančių gyventojų, laikiusių pinigus banke Snoras. Iš indėlių draudimo fondo jau yra išmokėta maždaug 3 milijardai 200 milijonų litų teisėtiems indėlininkams. Tai yra daugiau nei 95% visų indėlininkų, kurie pateikė paraiškas. Be jų tikimasi gauti dar likusių 140 tūkstančių indėlininkų paraiškų. Sporto naujienos. Vakar vakare Vilniaus Lietuvos ryto klubas VTB jungtinės lygos rungtynėse nusileido Maskvos CSKA ekipai. Jono Kazlausko treniruojama ekipa vilniečius įveikė rezultatu 84-67 ir iškovojo 8-ąją pergalę iš 9. Lietuvos ryto žaidėjas Tairasas ir Aisas pelnė 15 taškų, o Maskvos CSKA klube žaidžiantys Ramūnas Šiškauskas ir Darijus Lavrinovičius pelnė atitinkamai 9 ir 6 taškus. Turnyro B grupėje CSKA užtikrintai pirmauja. Ketvirtoje nesėkmę patyrė Lietuvos Vilniaus krepšininkai užima 3-ąją vietą. Na, po metus trukusios priverstinės pertraukos dėl traumos į aikštelę grįžo Lietuvos krepšinio rinktinės ir Toronto Raptors klubo žaidėjas Linas Kleiza. Savo debiuto puolėjas pažymėjo 10 taškų. Vakar Lietuvos ledo ritulio klubas Vilniaus Baltika rezultatu 2-0 įveikė Odinsovo OGI ekipą. Ši pergalė leido vilniečiams priartėti prie pirmosios vietos vakarų divizione. Įvarčius nugalėtojams pelnė Maksimas Volkovas ir Rijas Embrichas. Kitus du mačus Baltika klubas su Odinsovo OGI ekipa sužais sausio 13 ir 14 dienomis Vilniaus pramogų arenoje. Šiandien viskas, dėkoju Jums už dėmesį ir iki susitikimo rytoj.